Tai treneri, visų pirma, kokios tas pirmas emocijos, ko labiausiai trūko iki teigiamo rezultato šiandien? Labiausiai trūko, kaip parodė galas varžybų, keletą nesumestų 100% metimų, kurie mums brangiai kainavo. Jau nekalbant apie paskutinį čia, bet buvo dar prieš tai, tikrai buvo padėtis labai daugiau negu kad geros pilnyti įvarčių. Na, yra kaip yra, nepasisekė, šiandien pralaimėjom, žiūrėsim toliau. Aisčio Pažemecko žaidimą šiandien kaip vertinat? Puikiai, Aistis paskutiniu metu demonstruoja puikią sportinę formą ir jis tikrai yra vienas iš geriausių šiuo metu vartininkų Lietuvoje. Ir aš tai paprasčiausiai, jis taip ir turi būti, jis vienas iš geriausių rinktinės žaidėjas, tai jisai daro tą, ką jis moka, ką jis gali. Jeigu apskritai vertinsim pirmąjį komandos ratą, 7 pergalės, 2 pralaimėjimai, tas rezultatas tenkina? Na, iš esmės rezultatas taškai tenkina, labiau netenkina manęs pats ta žaidimas. Ypač su silpnesnėm komandom, bent jau tos, kurios dabar lentelės apačioje. Bet paėmus aplamai, viskas yra kaip ir viskas gerai, viskas į gerą. Jau randam tą savo žaidimo stilių ir aš tikiuosiu, kad mes taip ir ateityje demonstruosim tokį žaidimą, kaip ir šiandien. Treneri, visų pirma, sveikinam su pergalė ir pirmi įspūdžiai. Na, pergalė yra pergalė, gerai, valio. Pabaigėm pirmą ratą pirmi, uždaviniai įvykdyti, pralaimėjo vienas rungtynės. O ką padarysi? Šiemet mes tikrai netokie, kokie buvom pernai ir tai, man atrodo, labai ryškiai matosi. Džiugina, kad kovojam iki galo ir tas pergalių dvasis mėginam nepaleisti iš savo komandos. Labai daug tokių, na, sakykime, kvailokų pašalinimų iš antro kėlinio pabaigoje. Pritrūko galbūt jauniems rankininkams šiek tiek patirties, šaltesnių nervų? Na, kad tos pašalinimus gavo ne jauni rankininkai, o kaip tik tie vyresni rankininkai, kurie ir yra gynybos ramščiai. Kaip tik dar paskutinę minutę šnekėjom, kad kas bebūtų, geriau gaunam įvartį. Turim 3-3 įvarčių persvarą, geriau gaunam įvartį, bet negaunam 2 minučių. Deja, tom ir įdomus sportas, kad jis nenusakomas. Lyg tai pergalė buvo kišeniai, o po to lygiosios tikrai turėjo būti, manau, kad Alytus buvo verti lygių. Aisčio Pažemecko vaidmuo šiandienos pergalė? Na, manau, antram kilnys tikriausiai atmušė viską, ką galėjo atmušti. Turime problemų su jo atmušimo galbūt stiliumi, nes kamuolys labai stipriai atšoka į autus ir dėl to mes pykstamės, bet manau, kad tai pagrindinė prielaida, dėl ko šiandien mums pavyko laimėti. Labai ilgai teko vytis varžovus, kaip sugebėt motyvuoti komandą priveržais iki galo, net ir to, kaip pasivydavo, vis tiek niekam nepavykdavo išsiveržti. Na, vyrai, kaip ir patys turi yra motyvuoti, sakykime, mes jau taip, manau, tokį pasiekėme lygį profesionalumo, kai tai galbūt tokios ne per motyvaciją stengiamės laimėti rungtynes, o per meistriškumą. Sakykime, šiandien vienas iš lemiamų momentų buvo, mes vakar tik tai registravome Gražvydą Jušką rungtynėms ir jo perimtas kamuolys firminis, kuris čia jo yra arkliukas ir pelnytas įvartis, tai ir buvo mano persilaužimas.